tai yra perrinkimo kampanija. Kitaip tariant, kad na, Nausėda turi labai geras pozicijas, būtent siekia perrinkimo. Nausėda ir pat šitą kampaniją, pasakysiu taip paprastai, gadina, nes nuleido politinę kartelę labai žemai, apie kurią pas daug kalbėjo. Jis neišėjo iš komentatoriaus vaidmens, atėjo į postą per komentavimą, o komentavimas, ta prasme, kalbėjimas viešas, tapo labai rimta problema, kai tapo prezidentu. Šimonytė neturi įvaizdžio. Šimonytė neturi prezidentinės kampanijos įvaizdžio. Sutikime su tuo, kad daugelis paskutinių metų mato Ingridą Šimonytę pavargusią. Pavargusią ir neretai piktą. O kitas kandidatas konservatorių būtų surinkęs daugiau negu Šimonytė, kai ji, bent jau ką rodo apklausos, nu viena nemėgstamiausių politikių. Ir žiūrėkite, konservatoriai neturėjo gero varianto šitiems rinkimams. Jie iškojo mažesnės blogybės. Nausėda aiškus lyderis, kol kas, ar ne? Kas antrame turė? Vėgėlė ar Šimonytė? Ignui Vėgėlė yra didesnis minusas negu Nausėda jo turtai. Vėgėlė šiuo atveju turi labai aiškius ryšius su verslais. Tai jeigu mes dabar su jumis atsidarytume 2004 metų deklaraciją. Igno Vėgėlės, kuris kandidatavo į Europos parlamentą, jam gal 28. Tuo metu jisai deklaruoja per metus gavęs beveik 2 milijonus litų. Sveiki TV3 žiūrovai. Iki prezidento rinkimų liko vos porą savaičių, o mes dar apie prezidento rinkimus kalbame iš tiesų nedaug. Atrodo, kad prezidento rinkimai nuskendo kitų įvykių fone. Tačiau intrigų vis dėlto yra. Ir mes jas aptarsime su Lietuvos avangardo priekyje einančia politologe Rima Urbonaite. Labai. Neperdėjau gal Rima, ar ne? Šnekėdamas apie avangardą. Aš pabūsiu kuklesnė nei pats, tai aš paliksiu šitą. Aš ne apie save. Ne apie save. Tai taip. Bet Rima, prieš pradedant mūsų laidą dar aš kaip visada keletą klausimų paklausiu pašnekovą. Vienas iš jų yra apie tą mūsų prezidentinę rinkimą. Kampanija atrodo, kad rinkimai beveik nevyksta. Kodėl taip yra? Mano kolega Mažvydas Jastramskis, kuris irgi turbūt tamo avangardą, jeigu galima taip jau pašaržuoti šiek tiek, jis jau prieš kurį laiką irgi labai aiškiai pasakė ir, manau, labai taikliai pasakė, kad tai yra perrinkimo kampanija. Kitaip tariant, kad na, Nausėda turi labai geras pozicijas, būtent siekia perrinkimo ir galbūt dėl to, kai kurie kandidatai, na, irgi, na, kandidatuoja, pavadinkime taip, labiau dalyvavimo principu, nei dėl to, jog tikrai tikėtų savo pergalę. Bet, nepaisant visko, tai nereiškia, kad viskas šitų turi ir užsibaigti dėl to, kad Ignas Vėgėlė nori laimėti ir šitos ambicijos tikrai neslepia ir pakankamai nemažai tai investuoja. Vadinasi, na, yra tam tikra kitų kandidatų ambicija, kurios jie, na, tikrai nenori nuslėpti ir kurie atėjo labai sąmoningai šitus rinkimus. Kitas dalykas, aišku, mes suprantame, kad taip Nausėda nėra tas vienintelis kandidatas, kuris visiems patiktų. Tai čia ir kitų kandidatų buvo uždavinys neleisti Nausėdai šitų rinkimų padaryti tik tai perrinkimo rinkimais. Ir dėja reikia pripažinti, be Igno Vėgėlės, tokių kandidatų nėra labai daug, kurie iš tikrųjų būtų nepadėję Nausėdai, o kaip tik jam sudarė konkurenciją. Nes dabar Nausėda, tiesą sakant, apskritai šitus rinkimus ignoruoja. Nausėda net nesutinka beveik kartais save pristatyti kaip kandidatą, kur rinkimų kampanija akivaizdi, jis aiškina, kad tai ne rinkimų kampanija, bet akivaizdu, kad mes matome tą rinkimų kampaniją. Gal gale jis negalvoja nei apie šūkius, nei apie programas, nes tų programų aš taip ir nematau. Ir jo netgi puslapis, kuris skirtas kampanijai, vadinasi prezidentas Nausėda. Tai yra jo prezidentas ir šūkio nėra, bet šūkio vietoje yra tiesiog užrašas jūsų prezidentas. Tai jisai yra sukūręs šitos kampanijos įvaizdį, būtent, kad aš tiesiog jau esu prezidentas. Tai va dėl to aš manau, kad ta kampanija ir nuo tokio starto neįsibėgėjo. Ir dėl to mes keliam klausimą, kur ar ne ta kampanija, o jos tikrai yra labai, na, sakyčiau taip, jinai vyksta, bet turbūt ne tokioje konkurencinėje erdvėje, kokios mes galbūt ir norėtume. Bet mes šita kampanija nėra pirmoji nuobodi. Mes turėjome, atrodo, kad paskęsta arba kitose įvykiuose, arba ką mes? Ar mes turime pilkas asmenybės, pilkus politikus? Šiaip taip, nes arba žmonės nenori eiti į politiką, nes iš tikrųjų tai nėra labai, pavadinkime taip, norimas karjeros kelias daugeliu žmonių.
nes tai yra ir viešumas, tai yra ir konkurencija, galų galę ne visi mėgsta ir kalbėti arba su ta pačia žiniasklaida, arba atsakinėti į nepatogius klausimus. Tai tikrai dažnai eina, pavadinkime taip, ne patys geriausi, arba nebūtinai tie, kurie tikrai galėtų, tiesiog žmonės pasirenka kitus kelius. Ir reikia pripažinti tikrai kandidatų, tokių, kurie imponuotų, kurie tikrai būtų labai stiprus, mes į rinkimuose stygių jaučiame visada. Prasidės ir Seimo rinkimai, mes irgi kalbėsim apie tai, kad, na, liaudiškai tariant, nėra už ką balsuoti. Prezidento rinkimuose mes irgi matom, kad iš esmės kažkokių labai na, rimtų kovų nematome, labai dažnai matome vieną kažkokį ryškesnį favoritą ir štai ir viskas. Tai aš sakyčiau taip, kad mūsų ta politikos visa erdvė, jinai tapo labai skurdi. Labai skurdi ir būtent kadrų prasme labai skurdi. Nes tiesiog tikrai žmonės daugiau linkia yra nesirinkti politinės karjeros. Bet gal ir žaidimo teisyklės keitėsi, nes pavyzdys, ar ne, prieš 20 metų Rolando Pakso rinkiminė kampanija, kai jis laimėjo prieš prezidentą Valdą Adamkų, na, buvo turbūt įvairiuojam prasmėm išskirtinė, ten nuo to, kad ten Rusijos įmonės viešųjų ryšių konsultavo, pinigai kiti ir taip. Kuom skiriasi, galim palyginti, kas buvo prieš 20 metų ir dabar? Pirmas dalykas, man atrodo, apskritai daugiau buvo intereso politikai. Mažiau buvo įvairių kitų šalutinių reiškinių, kurie vyko pasaulyje aplink mus. Dabar yra viskas, socialiniai tinklai, visi mūsų dėmesio siekia, nes dėmesys iš tavęs tai yra kažkam pinigai galimi verslas ir visa kita. Pažiūrėkit, visi kovoja dėl mūsų kelių sekundžių dėmesio, kai tik tai tu atsidarai savo telefoną mobilųjį arba kompiuterį. Ir natūralu, kai tiek visko daug aplinkui, tai dėmesys politikai, jis iš tikrųjų nėra toks ir didelis. Kitas dalykas tuo metu tikrai buvo ir, man atrodo, tų norinčių daugiau, konkurencija truputėlį aštresnė, plus iš tikrųjų kampanija, na, pavyzdžiui, Pakso, ji turėjo labai svarbią dedamąją, tai yra visai kitus finansus. Tokių finansų, kokius tuo metu įmetė į kampaniją Rolandas Paksas, dabar įmesti yra tiesiog teisiškai neįmanoma pagal naujus teisinius reguliavimus. Dėl to, kad nepamirškime, nuo 12 metų nėra įmanomas juridinių asmenų finansavimas. Tai finansų, vadinkime taip, sumenkėjimas, aišku, kampanijas daro mažiau ryškias, nes turinys galbūt ne visada yra toks įdomus. Daugiau yra įdomus tie viešieji ryšiai, tas šou elementas rinkimuose. Juk visa tai yra puikiausiai išvystę būtent Jungtinės Amerikos valstijos, kur rinkimai yra tapę švente ir pramoga. Tai bet šventė ir pramogai reikia pinigų. Lietuvoje tų pinigų tiesiog neįmanoma įmesti bet daug. Skandalai nieko nekainuoja. Taip, na, saliginai, ar ne? Bet mes ir to nebeturim. Jokių net tokių kažkokių, kad kandidatai ieškotų viens apie kitą kažkokių, žiūrėk, ten kompromato ar dar kažko. Reikia įdomių kandidatų. Suprantat, kai nėra labai įdomių kandidatų, tai tie skandalai irgi jie tokie, na gerai, va, tarkim, kažkas galbūt galėtų pradėti kalbėti apie Nausėdą ir pranešėjo komisiją. Bet tai yra labai sudėtinga. Suprantat, skandalas turi būti visiems paprastas, keliantis emocijas, jeigu tu nori, kad jis būtų efektyvus. Nu, jau visai supaprastinsiu, nu, vat nesantuokinis vaikas jau yra gerai, pavadinkime taip. Šiaip vaikai visada gerai, nesvarbu, santuokiniai ir nesantuokiniai. Bet tai turi būti kažkas, kas kelia emocijas. O ten kažkokie neaiškus ryšiai, kažkokios išvados, kurias tu ten turėjai skaityti, ten tuos 60 puslapių, na, kam tai yra įdomu? Čekiukai irgi paprasta dėl to nuėjo. Labai lengvai suprantama nuėjo. O dabar, na, matyt, kad irgi kandidatai kartais ir galbūt pasiruošę, yra, pavadinsiu taip, pakankamai galbūt ir sterilus, nes čia ne tik tai kitų kandidatų, ar ne, užduotis kažką išaiškinti apie priešininką, net ir žiniasklaidos tai yra užduotis. Tai mes, sakyčiau, matome labai tokius mikroskandaliukus, kurie visuomenė nesurezonuoja, ir bet kokios, nežinau, žvaigždžių skirybos influencerių, jos tikrai bus daug įdomesnės visiems, negu tada atitinkamai kažkoks nedidelis skandalas dėl kažkokio kandidato į prezidentus. Na gerai, pradėkime 33 minutės apie Nausėdą. Pirmiausia, pirmąjį kandidatą, kuris turbūt realiausias. Galima sakyti, kad Nausėda kalčiausias dėl to, kad intrigos nėra, nes visi tiki, kad Nausėda laimės rinkimus.
Iš dalies taip, nes jo pozicijos yra pakankamai stiprios. Tiesa, jo pozicijos nėra tokios stiprios, kaip 14 metais buvo Daliai Grybauskaitei, siekiant jos irgi antros kadencijos ir perrinkimo. Reitingai, beje, bent jau dalis reitingų buvo gerokai parankesni Daliai Grybauskaitei, tiksliau tariant, atotrūkis tarp jos ir artimiausio kandidato Zigmanto Balčyčio buvo net didesnis kai kuriuose reitinguose, nei dabar Nausėdos ir Vėgėlės arba Šimonytės. Tai reiškia, antras turas bus. Tai aš dėl to ir prezumuoju, kad turėtų būti antras turas, nes kandidatas Balčytis buvo kaip konkurentas, dar, nu, supraskime, ir labai silpnas. Jo nelabai kas žinojo, jis nelabai aktyviai vykdė kampaniją. Tikrai tuo metu, jeigu būtų Butkevičius kandidatavęs, jo šansai būtų buvę didesni arba galimybės pakonkuruoti stipresnės. Ir tai jis Balčytį sugebėjo išplėšti antrąjį turą iš Dalios Grybauskaitės. Tai ir kitas dalykas antrajame ture, aš dar priminsiu, Balčytis pasirodė geriau negu 19 metais pasirodė antrajame ture Ingrida Šimonytė. Tai galbūt netgi paradoksalūs duomenys, bet taip yra. Tai aš sakyčiau, kad čia esant tokiai konkurencijai, kai vis dėlto turim bent jau kažkokią rinkimų naujieną, tai yra Igną Vėgėlę, kuris tikrai nori rinkimuose sudalyvauti kuo stipriau, tai Nausėdos tas antras turas yra labai tikėtinas, nors aišku svajonė laimėti pirmajame ture yra ištransliuota aiškiai. Bet kol kas visos prielaidos yra, kad antrasis turas bus. Bet Nausėda ir pat šitą kampaniją, pasakysiu taip paprastai, gadina, nes nuleido politinę kartelę labai žemai, apie kurią pas daug kalbėjo. Aš ką būtent grįžtu prie to, kad jis tiesiog apsimetinėja, kad tai, ką daro, yra tiesiog prezidento funkcijų vykdymas, bet ne rinkimų kampanija. Ir nepykite, bet faktai yra ant stalo. Ir jeigu jūs palygintumėte prieš metus, kaip atrodė jo vizitai regionuose, arba dar prieš metus, tai jūs matytumėte vizitų dažnių išaugimą kartais. Ne kažkokiais ten, pavyzdžiui, procentais. Kartais. Trim kartais, o dabar jau bijau, kad gali būti ir 4 kartais, jeigu palyginsim. Tai nereikia apsimetinėti, kampaniją jis daro, bet žinoma, sakyčiau, ne visai išlaikydamas tą aukštą politikos kartelę, apie kurią pats nekartai yra kalbėjęs. Bet o tai kodėl Nausėda tada aiškus favoritas šitų rinkimų, kai išnekam, kad, pavyzdžiui, politinės pareigas einantis žmogus, na, nėra toj patogioj pozicijai. Pavyzdžiui, premjeras, ar ne, sakoma, o nepatogu iš premjero pozicijos eiti į prezidentus. Kodėl iš prezidento eiti į prezidentus yra patogu? Dėl to, kad visada prezidento pozicija yra patogesnė, nes šiaip premjeras atsakingas už viską, dėl to, kad jo rankose yra visa vykdomoji politika, jo partija paprastai turi ir didžiausią frakciją parlamente, tai reiškia, kad dabar Šimonytė su konservatoriais, jie už tai, kas vyksta šalyje ir turi prisimti atsakomybę, dėl to, kad šiaip kaip bebūtų, prezidento galios ir vidaus politikoje taip pat yra pakankamai ribotos. Aišku, aš galiu irgi kelti klausimą. Bet kai prezidentas Nausėda paskelbė, kad eina į rinkimus, tada kurios darbus išvardėjo, tada kai premjerė sako, čia mūsų darbai vyriausybės, tai jie dalyjasi tos darbus kartu. Prezidentas labai mielai visą tai prisijima, dėl to, kad prezidentas labai mielai ir 19 metais aš turiu menį prezidentas Nausėda ir 19 metais kaip kandidatas ir dabar žada dalykus, kurie yra susiję su sprendimais primamais parlamente arba vyriausybėje. Ir jisai tuo labai lengvai spekuliuoja, bet jeigu kažkas yra blogai, suprantat, jau atsakomybės jisai prisimti neturi. Jeigu padidino Seimas ten sutaręs ir su vyriausybė ir su viskuo ir minimalų atlyginimą arba NPD, ir apie tai buvo taip pat užsiminęs, kad tai būtų gera idėja Gitanas Nausėda, tas rezultatas yra jau atitinkamai ir jo nuopelnas. Tai labai yra lengva iš esmės iš prezidento pozicijos prisišlieti prie gerų dalykų ir atsiriboti nuo blogų dalykų. Aš tikrai labai norėčiau, kad kas nors užduotų klausimą vis dėlto jau prezidentui Gitanui Nausėdai kaip vyriausiam ginkluotųjų pajėgų vadui, o tai kodėl jis iki šiol nesiūlo savo konkretaus modelio dėl gynybos politikos finansavimo? Nes, atsiprašau, mišrus modelis, apie kurį jis užsimena, mišru viskas. Čia, žinot, yra dar politikai mėgsta kompleksinių priemonių reikia. Tai va, tai čia tos kompleksinės priemonės, mišrus modelis. Aš, pavyzdžiui, tiek iš premjerės, tiek iš prezidento norėčiau, kad jie man nežadėtų kažkada tai padaryti, kaip, pavyzdžiui, va dabar bus išrinkti arba perrinkti. Aš tai jau norėčiau, kad tie sprendimai ir konkretų siūlymai būtų įgarsinti labai labai seniai, bet problema yra tame, kad
tie įgarsinimai gali būti labai rizikingi ir nepatogūs, nes dažniausiai tau teks kalbėti apie mokesčių kėlimą. Mokesčių kėlimas prieš rinkimus yra labai labai taktiškai blogas žingsnis. Bet sutikit su tuo, iš jo to reikalauti dabar yra labai racionalu. Bet jisai nuo šito klausimo atsiriboja, sakydamas, kad taip jisai už didinimą, tačiau už mišrų modelį, o kas po tuo mišrius lypi, na, nežinau, ar žino ir pats prezidentas. O šiaip, paties prezidento kadenciją įvertinus, na, buvo daug visoko, pradedant nuo to, kad buvo ieškoma prezidento, kuris, ar ne, ten buvo, ten vairiausi po to tokie pajokavimai arba pasišaipimai apie berniukus, apie, ten, nu, tai, apie tai, ką jis veikia, ką daro ir taip toliau. Ir baigiant tuom, kad valdančiųjų sudaryta komisija, kurios pateiktos išvados, sako, kad na, prezidentas galėjo pažeisti konstituciją. Tai kokia ta prezidento Nausėdo kadencija? Nepamirškime, dar buvo ir vyriausiosios tarnybinės etikos komisijos konstatavimas, kad yra padarytas pažeidimas derinant viešus ir privačius interesus, kur buvo irgi jau Eitvydo Bajarūno atvejis ir tas garsusis apsilankimas operoje. Tai tikrai... Bet jis patobulėjo ar ne, nes atrodo pradžiai dar gal nelabai suprato, bent jau tai buvo aiškinama, ką daryto. Po to atrodo jau, kai, ypač kai prasidėjo plataus masto karas, tai atrodo atrado jis nišą, ką daryti. Matot, tada natūralu tu atsiduri tam tikram fone. Tas fonas, aišku, yra karas, tai yra grėsmės, tu, aišku, šalia kariuomenės ir vat visi šitie dalykai pakankamai stipriai pradeda tau padėti sukurti gerą foną. Bet Nausėdos yra keletas problemų, kurios tikrai yra išlikusios. Man atrodo, jis neišėjo iš komentatoriaus vaidmens, nes kartais būtent paleidžia tokias frazes, kurios mano supratimu yra tikrai neapgalvotos ir kurios netgi... Na, kenkia, pavadinkime taip, na, tas kliuvimas už tų metaforų yra, nu, tiesiog tai, ką mes nuolat gaunam. Ir iš ko paskui kyla krūvos memų socialiniuose tinkluose. Bet kai politikas kalba vaizdingai, tai yra gerai. Kai kalba paprastai vaizdingai, žmogui, ar ne? Bet tos metaforos yra parinktos taikliai. Čia vietoje panaudotas, ar ne? Vietoj, nes kartais mes juokavome, kad vis dėlto viešajame kalbėjime net improvizacija yra... Tai, kas turi būti parengta iš anksto. Suprantu, kad improvizacija būtent tai yra, kas neparengta iš anksto, bet kai kalbam apie prezidento figūrą, tai net tavo pajuokavimai, anekdotai ir metaforos turi būti apgalvoti dėl to, kad tu jau turi visai kitą statusą. Nebūtinai tave paties, gali ir tavo komanda tą padaryti, ar ne? Ir kiek buvo problemų su komunikacija, tai mes turbūt nebesuskaičiuosime. Šiaip galima rašyti turbūt knygą, nes tikrai čia yra silpnoji vis dar Nausėdos, kuris paradoksaliai per savo viešą komentavimą atėjo į šitą postą, problema. Atėjo į postą per komentavimą, o komentavimas, ta prasme, kalbėjimas viešas, tapo labai rimta problema, kai tapo prezidentu. Dėl to, kad nebuvo suvokta, jog tai, ką tu gali kalbėti ir kaip tu kalbi komentuodamas, pavyzdžiui, ekonomiką, nebetinka tie patys principai, kai tu esi prezidentas. Ir va šita spraga, manau, kad yra tikrai išlikusi. Plus apskritai yra prezidentas kartais rodantis daug savo nuotaikų ir emocijų. Ir tie konfliktai arba kartais ir santykių aiškinimas jis ten su ministrais ir dar kažkuo irgi viešoje erdvėje. Na, reikia pripažinti, kad Nausėda nesukūrė to įvaizdžio, kurį mums anonsavo. Tai yra to tilto, to vienytojo, kaip tik mes matėme jį dažniausiai kažkokių konfliktų epicentre ir tie konfliktai tikrai jį lydėjo visą kadenciją ir tam tikras na, priešų susikūrimas čia viduje tikrai buvo ir na, žiūrėsime, aišku, kaip toliau jam seksis, jeigu keisis ir atitinkamai valdžia Seime ir jeigu jisai pats toliau bus perrinktas, tai aš manau, kad taip jis tikisi, kad su socialdemokratais, pavyzdžiui, kurie gali būti po Seimo rinkimų dominuojanti politinė jėga Seime, jam na, bus lengviau. Bet ar tikrai čia dar... Gerai, klausim? Bet o jis sąmoningai naudojasi konfliktų su konservatoriais ir Gabrieliumi Landsbergiu? Šiaip šitoj vietoje, jeigu žiūrėtume iš tokių politinių technologijų pusės, su Gabrieliumi Landsbergiu konfliktuoti nėra taip blogai, dėl to, kad kartais žmonėms užtenka Landsbergio pavardės, jog jie sukurtų tam tikrą emociją
Ir žiūrėkit, ne vienas politikas, ką kartais bekalbėtų, kokį įrašą socialiniuose tinkluose berašytų, nepamiršta paminėti Landsbergio. Nesvarbu, vyresniojo, jaunesniojo, bet kai yra dalis žmonių, kurie tiesiog na, į tą pavardę reaguoja hiperjautriai, tai aš manau, kad tai suprasdamas Nausėda ir manau, kad komanda supranta, tikrai visiškai nevengia konfliktuoti su Gabrieliumi Landsbergiu, nors dabar sakosi, kad truputėlį pagerėjo situacija, kalbant apie būtent tą santykį tarp jo ir valdančiųjų, bet tikrai aš manau, kad kartais tiesiog nė viena pusė nebūdavo suinteresuota konfliktą išspręsti. Na, bet per visą kadenciją Nausėda įgyjo autoritetą ar ne? Nes pačioj pradžioje atrodė, na, politiniai oponentai puola, viskas ir tvarko, iš ten autoritetų neįgysi, bet iš žmonių buvo daug įvairiausių akcijų, ar ne, ten ieškoma prezidento daroma. Jam pavyko susitvarkyti ar ne? Aš manau, kad jisai vis dėlto galėjo dalį žmonių prarasti, nes tokių, kurie turėjo jo kaip kitokio kandidato įvaizdį po rinkimų nusivylė. Tikrai mes matėme nemažai, kad balsavau, bet daugiau nebalsuosiu. Nes kai kurie įsivaizdavo kaip gerokai liberalesnį, o paskui labai stipriai išlindo tas konservatoriškas aspradas, kalbant pavyzdžiui apie žmogaus teisės ir panašius dalykus. Ir aš manau, kad jo įvaizdis vis dėlto kito rinkėjų akise. Tai, kad kažkokia dalis gali būti prarasta taip, ir tuo labiau, kad sakau, ateina šituose rinkimuose kiti konkurentai. Bet nauja gal atrasta. Tai ir tie konkurentai gali tą dalį pasimti. Ar bus papildymas, kitaip tariant, ar atsiras rinkėjų, kurie nebalsavo prieš tai, o balsuoja dabar? Na, klausimas yra labai geras, bet aš truputėlį abejočiau. Dėl to, kad man sunku įsivaizduoti, ką rinkėjas gali matyti kaip jo išskirtinius nuopelnus. Tiesa, sutikim ir su tuo, kad rinkėjai nebūtinai žiūri į nuopelnus arba į konkrečius darbus. Kartais aš girdžiu rinkėjų replikas, kurie, pavyzdžiui, skambina į radiją ir sako, aš balsuosiu už Nausėdą, nes atrodo solidžiai, turi šeimą ir panašiai. Kitaip tariant, tai yra argumentai, kurie niekaip nesusiję su jo realiais darbais, politikos supratimu, politikos darymu ir apskritai, pavyzdžiui, politinėmis vertybėmis. Tai va čia, man atrodo, kad ir yra tas dalykas, kad prezidento rinkimai pasižymi labai tokių stiprių ir emocinių balsavimų. Tiesiog, va, tu matai žmogų. Kas tai yra, grožio konkursas gali būti? Iš dalies galbūt taip, nes, nu, va, tu matai žmogų. Tau, va, arba patiko, arba nepatiko. Ir kartais būna paklausi, kad, sako, ne, jau šitą tai tikrai nebalsuosiu. Kodėl? Ir tada, nebalsuosiu ir viskas. Ir va, tada tu supranti, kaip, kad ten yra kažkokia emocinė dedamoji, kuri nėra būtinai racionali. Prezidentas nebūtinai turi viską išmanyti, bet jis turi protingai pašnekėti, arba patikti, ar būtų ūkiškas, ar ne kažkoks, nu kažkokiam savybėm patraukti. Būtent patrauklus, ne grožio grynojo prasme, bet jisai tik, iš tikrųjų turi kelti teigiamas gana asociacijas. Ir aš kartais sakau ir patiems ir politikams, kad žiūrėkit, net va tavo tie fiziniai daviniai, ar ne, kuriuos mes kalbam, aš taip supaprastinsiu, nėra taip nesvarbu. Tu turi turėti tam tikrą, vat, ką tu transliuoji. Vat, kartais žmogus užeina į patalpą ir jisai dar nieko tau nepasakė. Dėl to jau susidarė įspūdį, ar ne? Tu jau susidarė įspūdį. Ar jisai turi charizmą? Ar jisai kažkaip tave patraukia? Ar tau apskritai malonu į jį žiūrėti? Ir, va, o paskui, aišku, jau prasideda tai, kai jau jisai įsižioja ir visa kita, ir kartais gali grūti tas pirminis įspūdis, bet pirminis įspūdis yra svarbus. Kitas dalykas, sutikime su tuo, didžioji dalis rinkėjų juk nemato žmonių, va taip pat, ar ne, turiu omeny kandidatų. Jie mato juos ekrane. Ekranas kas, tai yra produktas. Ta prasme, ką tu matai, ten yra produktas jau padarytas. Ir jie vertina tą produktą. Tai vat aš manyčiau, kad čia ir yra tas, kad kai yra tokie personaliniai rinkimai, šitie dalykai irgi pakankamai yra svarbus. Ir aš nebūtinai sakau, kad reikia 1,90 m, jeigu tu nori eiti į prezidentus jokių būdų, bet charizmą gali transliuoti ir tą stiprybę žmogus, būdamas ir žemesnių ūgio. Bet būtent ta fiziologija tokia, ji veikia. Ji veikia ir pagal tai mes irgi, na, matyt kažkur pasąmonėje, ir politikus vertiname, nes mes jūs irgi vertiname kaip žmonės ir pagal tai, kokias jie mums asociacijas kelia. Bet jau ką tada daryt premjerei Ingridai Šimonytei, kai mes, jeigu kalbam apie tas žmonių simpatijas, kai jos pagal apklausas 3 iš 4 žmonių nemėgsta?
Ir ją gelbės tik tai lojalus konservatorių partijos rinkėjas. Vat ir viskas. Aš labai sunkiai įsivaizduoju, kad Ingrida Šimonytė galėtų kilstelėti tas savo lubas, kurias ji pasiekė 19 metais, nes ji dabar yra ir premjerė. Konservatoriai turi rimtą problemą, nes tie rinkėjai, kurie už juos balsavo ir prezidento 19 metų rinkimuose, ir 20 metų Seimo rinkimuose, tikrai nepasakyčiau, kad yra susižavėję visų šitų laikotarpių. Ne vienas prieina ir sako, vat balsavau ir nežinau, ką dabar daryti. Nes lyg ir nebenoriu, o už ką nėra. Tai konservatoriai ir gali viltis tik tai tuo, kad nėra labai gerų alternatyvų, o rinkėjas vis tiek lojalus. Tai ir jisai galvos, bet vis tiek reikia ateiti balsuoti. Ir čia Ingrido Šimonytės šansai, aš ir manau, kad nėra būtent dėl to dideli, bet ji remiasi partiniu elektoratu. Tiesa, nepamirškime, ir 19 metais dalis konservatorių balsavo už Nausėdą. Šito nepamirškime. Vienas kitas atsiras, kuris ir už Vėgėlę prabalsuos, bet aišku, aš negaliu kalbėti apie proporcijas, mes neturime tikrai gerų tyrimų, kad aš galėčiau jau rimčiau ar ne skaičiais tai pagrįsti, bet suprantame, kad Ingridos Šimonytės iššūkis yra didžiulis. Tuo labiau, kad jeigu Nausėda turi va, tą įvaizdį, ar ne, kad aš jau prezidentas, ir dėl to va, šūkio nereikia, yra antraštė, tik tai jūsų prezidentas, Šimonytė neturi įvaizdžio. Šimonytė neturi prezidentinės kampanijos įvaizdžių. Aš taip įsivaizdavau, kad... Tu palauk, kad turi, išnekėjom, stipri valstybė, stipri prezidentė, stipri valstybė. Taip, ir aš vat kur norėjau ir ateiti, tiesa dabar kažkaip pakeitė, ne? Bet jau tai pakeitė, kad visi beveik dėmesio netkreipė. Žiūrėkite, kai Gabrielius Landsbergis pradeda kalbėti apie grėsmes lapkričio mėnesį, tas pirmasis garsusis interviu, kad jau čia viskas blogai, yra lapkritis 23 metų. Ką mes galim pajusti, kad formuojasi toks fonas ir mes nesakom, kad jis nepagrįstas, čia šitoje vietoje nekvestionuojam. Ir atrodo, kad iš jų vidaus eina tarsi tokia idėja, kad būtent Ingrida Šimonytė formuoti kaip va tą patikimą galinčią susitvarkyti ginkluotųjų pajėgų vadę. Bet čia nutiko problema, kad kalbos tai kaip buvo, taip ir liko. Bet Ingrida Šimonytė šitos vėliavos neperėmė. Mes matėme besiniaujančius Anušauską su Landsbergiu. Ingrida Šimonytė kur? Bando laviruoti, sako, čia jūs tai ne taip Anušauską supratot, o aš žiūriu ir klausiu, kur yra lyderystė. Tu esi premjerė, tavo du tos pačios partijos ministrai vienas į kitą žiūrėti nebegali. Kur tavo lyderystė kaip premjerės, kad tu juos susodintum? Arba mums netemtum gumos, kaip dabar buvo temta iki paskutiniosios. O iš karto klausimą išspręstų. Tik vienas detalė, tokia mažytė smulkmenėlė, kad tas vienas ministras yra ir partijos pirmininkas. Būtent. Tai va šita detalė yra, tai buvo taip ar taip akivaizdu, kad jeigu tokia situacija yra, tai tu turi iš esmės traukti Anušauską arba iš tikrųjų kalbėti partijos pirmininką ir tuo pačiu tavo vyriausybės ministrą, rasti kompromisą. Arba partijos pirmininkas priima sprendimus, kurio reikia, bet tai, partijos pirmininkas nepriėmė. Ta prasme, jie toliau konfliktavo, Šimonytė nepasirodė kaip lyderė, kuri gali tai išspręsti. Ir dabar kas nutiko dar blogiau? Iš jos lūpų neišėjo jokie sprendimai susiję su saugumu, jokie kažkokie siūlymai. Iš jos dabar atėjo vienintelė iniciatyva pakeisti Anušauską Kasčiūnu ir realiai dabar šitą vėliavą neša ne Šimonytė, kuriai reikėtų prezidento rinkimų kontekste, o hiperenergizeris Kasčiūnas, kuris čia mums tuoj viską padarys, ar ne? Tikrai neironizuoju dėl tos jo energijos, nes jos reikia tik tai pavydėti iš tikrųjų. Ir jo iniciatyvos jau matome jau, kad ateina ir pasiekia Seimą labai labai greitai, jisai kol kas pažadus vykdo. Bet vėl tai nėra Šimonytė, kur yra Ingrida Šimonytė šitam svarbiausiam šiuo metu klausime, kurį patys suformavo konservatoriai, jos nėra. Tai aš sakau, jos įvaizdis yra joks ir ta stipri prezidentė, nu, aš tos stiprybės dabar nežinau, kur jos matyti. Nes sutikime su tuo, kad daugelis paskutiniu metu mato Ingridą Šimonytę, šiaip tikrai dėl suprantamų priežasčių, nesakykim, kad čia kažkas netikro arba nebe prielaidų atsiradę, pavargusi. Pavargusi ir neretai pikta. Tai įvažio prasme, čia nieko gero. Iš tikrųjų, nieko gero. Ir kaip atrodys jos rezultatas, na, nežinau.
Tiesi, kai šnekam apie tą... Tai yra gerai Ignui Vėgėliai. Gerai, bet kai šnekam apie tą piktumą, pavargimą premjerės, kaip jie atsilieps jos tam tikri pasisakymai spalvingi? Pavyzdžiui, ar ne vienas kadencijos pradžioj, ne visiškai, bet turbūt ten pradžioj, kai sako, jeigu kas nors nepatinka iš mūsų sprendimų, išsirinksit per kitus rinkimus kitą valdžią. Bet jinai buvo teisi. Bet nieks to ir nesako, kad jie teisi. Kaip jie atsilieps? Nu, tiesiog aš manau, nes buvo daug supykusių. Aš matau, pavyzdžiui, kaip Ignas Vėgėlė šitą frazę iš viso... Ir citatą performuoja ir dar visaiškai kitaip iškraipo ir pateikia rinkėjams kaip tikrą citatą. Tai čia jau Ignui Vėgėlei mano tokia remarka, ar ne, kad vis dėlto citatas reikėtų, jeigu tu jas pateiki kaip tikslės citatas ir pateikti tiksliai, bet čia jau matyt rinkiminės technologijos yra svarbiau negu tikslios citatos. Tai jie aišku apeliavo į tai, kad mūsų rinkėjai iš tikrųjų turi savybę, vos tik išsirenka valdžią, iš karto ta valdžia bloga. Nu, tikrai taip yra. Jos pasirinkta forma retorinė nebuvo pati geriausia, sutikime su tuo. Ir paskui mes irgi matėme ne tik šitus epizodus. Man turbūt daug rimtesnis epizodas yra... Kas pasitraukimas, žadėjimas pasitraukti iš premjerės posto, ar ne? Pirmalaikiai rinkimai, atėjimas pasakymas, kad arba pirmalaikiai rinkimai, arba aš traukiuosi, dėl čekiukų skandalo, apskritai šitą idėją konservatorių ir su to paties Landsbergio ištransliuota, kad čekiukų klausimas, kuris kilo savivaldoje, sprendžiame pirmalaikiai Seimo rinkimais, man buvo kažkas už apskritai bet kokio suvokimo ribų, tai nes tie čekiukų, ta problema savivaldoje liks, bet kažkodėl mes turime suteikti visai politiniai sistemai, taip sakant, nuodėmių išrišimą ateidami į Seimo rinkimus. Nu, jūs juokaujat turbūt, ar ne? Nu, aš tikrai tada buvau ir dabar, vat, net emocijos ne kažkiek sukilo, nes tai buvo totalus absurdas, kodėl aš dabar, kad jūs prisidirbot ir nei viena partija neturi jėgų prisimti atsakomybę, turiu dar ateiti į rinkimus, kad jūs paskui galėtumėte pasakyti, kad aš jums išrišimą daviau. Bet tai yra viena, bet kam premjerai žadėti, kad trauksis? Jeigu nesitrauks, arba ir, nežinai, ar nori trauktis. Tai jie čia, aišku, paskui pasakė, kad jį pasikarščiavo, bet iš kitos pusės mes visi tai užfiksavom. Ir tai bus jai primenama ir bus primenama ne kartą. Dėl to, kad šiaip Ingrida Šimonytė turėjo, žiūrėkit, kokį įvaizdį iki tapimo premjere. Labai racionali, turinti labai neblogą beje humoro jausmą, kur labai gerai ten kartai sugaudydavo pelės. Vadybininkė gal tokia, visai... Tikrai jinai nieko. Tokia atrodė, kad gerai suvadybinanti procesus labai darbšti. Ji turėjo labai gerą įvaizdį. Ir suprantat, su tuo įvaizdžiu va dabar nutiko tokie dalykai, kurie aš manau, kad tikrai ne tik šituose prezidento rinkimuose iš toj kampanijoje, kuriuo na, mes sakom, kad nyki, bet ir Seimo rinkimuose nepadės. Ir taip tu gali kviestis kažkokias žvaigždės, kur bando už tave agituoti. Tu gali akcentuoti vertybinę politiką ir tikrai galbūt galima su jie sutikti, ten nu, yra svarbus dalykai pasakomi. Bet matot, politikoje labai svarbus ir įvaizdis. Įvaizdis, viešieji ryšiai. Tu negali to atskirti nuo ir pasakyti, aš nieko nedarysiu dėl savo įvaizdžio ir viešųjų ryšių, svarbiausia juk mano turinys ir tai, ką aš galvoju. Bet palauk, suprasti, ką tu galvoji, tu gali padėti rinkėjui tik tai transliuodama tai ir nu, vat būtent per tuos pačius viešuosius ryšius. Ir vat čia vat yra ta problema, kad kol kas, aš manau, jinai yra konservatorių neįspręsta. Aišku, ten buvo kažkokios strategijos, kad apskritai gali taip nutikti, kad iš vis Nausėda net į antrą turą nepatenka. Girdėjau ir tokias strategijas, bet na, nelabai aš jomis tikiu. Aišku, politikoje visada gali būti kažkokių super netikėtumų, bet net ir netikėtumams šie erdvės yra labai labai mažai. O konservatoriai padarė klaidą, kad pasirinko premjerę Ingridą Šimonytę kandidatę, nes kandidatų buvo ne vienas. Mhm. Ir jiems buvo turbūt netikėta, kad Ingrida Šimonytė pasakys taip. Nes pasakė paskutinę akimirką. Ir buvo įvardyjama turbūt realiausia kandidatė Monika Navickienė, svarstė Arvydas Anušauskas. Laurynas Kasčiūnas beje. Taip, Laurynas Kasčiūnas, tai bet... Bet pasakė Ingrida Šimonytė ir visi pabiro į šonus ir visi išsigando. Dar viena konservatorių demokratijos šventė pasibaigė net neprasidėjusi ir aš kažkada tuo metu juokavau. Bet taip ir buvo iš tiesų. Mhm. Ir aš tuo metu juokavau, kad nes kalbant apie čekiukų visus skandalus, Vilija Blinkevičiūtė reikia, aš nekaposiu galvų. Tai aš sakiau, vat kaip reikia galvas kapot, parodė Ingrida Šimonytė paskelbdama, kad eina į prezidento rinkimus ir visi konservatorių galimi kandidatai tiesiog pabiro, ar ne, ir iškrito iš viso iš to į nelygioje rinkimų kovoj. Bet man buvo labai neblogai vienam interviu pasakęs Laurynas Kasčiūnas, sako, o kaip man dabar, vat, jeigu jinai pasako, kad jinai eina, kaip man dalyvauti vidiniuose debatuose?
Nes iš esmės aš turiu kritikuoti labai stipriai šiuo metu mūsų partijos premjerę ir jos politiką galbūt. Ir galima pirmininkė partijos. Ir galima pirmininkė. Ir žiūrėkite, čia atsiranda, ir iš tikrųjų tai yra argumentas įdomus ir gana svarus. Tai aš manau, kad konservatoriai ten tikrai pasprendė savo daugiau vidinės problemas, nors iki šiol aš laikausi pozicijos, kad jie ir rizikuoja. Jeigu Ingrida Šimonytė nepatenka į antrąjį turą, o būtent taip ir gali nutikti, aš matau tam prielaidų, nes nu čia yra kol kas 50-50 į Vėgėlę ar Šimonytę. Dėl Vėgėlės truputėlį daugiau abejonių, nes visiškai neaiškus jo tas vadinamasis mobilizacinis rinkėjų potencialas, čia visiškai neaišku. Su Šimonytė čia aiškiau. Tai vat ir dabar, jeigu, o jeigu ne vis dėlto, ne? Nu va šitas scenarius tikrai galima. Taip, ir kas tada? Ir įsivaizduoju, kad jie eina į rinkimus patyrę čia. Ne tai, kad bendrai pralaimėjimą, bet net nepatekimą į antrąjį turą. Jeigu nepatektų Monika Navickienė į antrąjį turą, nu, taip ar ne, turbūt nebūtų konservatoriams taip skausminga, jeigu dabar į antrąjį turą nepateks Ingrida Šimonytė. Ir konservatoriai pasirinko spręsti ten savo vidinės problemas, arba čia mažiau rizikuoti. O kitas kandidatas konservatorių būtų surinkęs daugiau negu Šimonytė, kai ji bent jau ką rodo apklausos, nu viena nemėgstamiausia politikė. Aš manau, kad Monika Navickienė visai turėjo potencialo. Aišku, jos visai yra kitas įvaizdis. Jie atrodo daug nuosaikesnė, bet vėlgi, įvaizdis yra kuriamas dalykas. Jeigu tu meti daug pinigų į kampaniją, jeigu tu aiškiai turi strategiją, kokį tą kandidato įvaizdį suformuoti, galima pažaisti ir tuo galima įvesti, nes šiaip jos dar mažai, ją mažai kas žinojo ir manau, kad iki šiol nedaug kas galbūt žino labai kaip ryškia politikė, ar ne? Bet tam kampanijos ir yra, kad tu galėtum tai padaryti. Bet tam reikia daug dirbti ir aš galvoju, kad dar konservatoriai pamąstė, kad tai kainuotų ir daugiau finansų. Ir čia Ingrida Šimonytė, nu, vos negali 19 metų plakatus pasimti ir juos jais ištapetuoti. Čia, bet tikėtis ir to paties miestas. Rezultato tikėtina. Dar ir blogesnio. Tai ar Navickienė būtų galėjus gauti daugiau? Na, žinot, jeigu Balčytis prieš Grybauskaitę sugebėjo tie gauti, tai ar tikrai Navickienė būtų negalėjus? Nes, man atrodo, žmonės būtų galbūt ne taip kritiškai ją žiūrėję, kaip į nebūtų kai kada Ingrida Šimonytė taip, tuo labiau, kad čia ir pensijos kilo ir visai neblogai jai sekėsi tam, nu, be skandalų nei šitame poste pabuvo. Tai aš sakyčiau, kad čia galbūt buvo verta rizikuoti, bet tada būtų reikėję visiškai kitokios strategijos ir būtų kiti vidiniai iššūkiai kilę partijos viduje, nes klausimas, ar jai būtų laimėjusi vidinius rinkimus. Tuos vadinamuosius primerius. Tikrai klaustukas. Tai va, aš ką noriu ir pasakyti. Ir jeigu tu čia turi riziką, tai jie matyti ten tiesiog svėrėsi ir šitas variantas nugalėjo. Ir žiūrėkite, konservatoriai neturėjo gero varianto šitiems rinkimams. Jie iškojo mažesnės blogybės. Va, ir viskas. Gerai, bet kai kalbam apie tos šansus, ar ne, pritarėt, kad Nausėda aiškus lyderis kol kas, ar ne? Kas antrame turė? Vėgėlė ar Šimonytė? Čia turbūt taip, ir didžiausia intriga, taip, ne rinkimų? Tai, vat, negaliu sakyti, kad šitie rinkimai neturi intrigos ir ką aš ir jau sakiau, man toks kol kas yra 50-50. Dabar kur Ingridos yra būtent Šimonytės, turiuomenį Ingridos privalumas, kad ji turi vatalo jaugų konservatorių rinkėjų. Čia yra jos privalumas. Bet iš kitos pusės, vat, krūva minusų mes jau čia įvardinom, kurie seka irgi iš paskos. Vėgėlė turi kitus dalykus, turi naujumo faktorių. Tiesa, man atrodo, kažkaip jis nesugeba išlaikyti to žvaigždės statuso. Truputėlį blėsta tas jo kažkoks efektas, kaip kažko super naujo, kažko inovatyvaus. Nežinau, man atrodo, truputėlį priblėso kampaniją, bet nu, čia yra, aš, pavyzdžiui, iki šiol net nesuprantu, kas yra jo rinkimų štabo vadovas. Žinot? Ne. Suvizuok, mes turim vieną ryškiausių kandidatų, mes net nežinom, kas yra rinkimų štabo vadovas. Mes komandos iš viso nežinome. Tai gerai, bet kiek mes žinome apie jų rinkiminės programas, jų pažadus, iš viso, čia dabar dar kitą. Dabar ką tik girdėjau, kad Vėgėlė turi parengęs programą, kurią rengia su 50 profesorių. Tai jūs tos programos nerasite. Jūs rasite va tokį tekstuką su keliolio, gal 12, man atrodo, ten yra tikslų. Ir yra vaizdo įrašas. Genialumas paprastume. Ir yra vaizdo įrašas, kuriame jis pristato savo... Kaip suprantu jau dabar tą programą, bet tai analizuoti kaip programą yra nu, beveik neįmanoma.
Suprantat, programa tai yra dokumentas, kurį tu vis dėlto nori paskaityti, įsigilinti. Ten, ką aš girdžiu, nu, tai ten va toks. Va, nu, PowerPoint'as. Su PowerPoint'as, kas be ko buvo tam pristatyme. Bet ten yra nuklystamai lankas, papildomi kažkokie pasisakymai. Nu, aišku, tu su auditorija dirbi, nes tai yra pristatymas auditorijai. Tai analizuoti kaip programą nu, yra beveik neįmanoma. Tai va čia, nu, bet čia vėlgi kiti dalykai. Ingrido Šimonytės programos, aš irgi mačiau pristatymą čia praėjusį, man atrodo, gal penktadienį, bet jis irgi yra va toks va, pristatymas, kaip kalba. Aš Nausėdos iš vis irgi programos nėra, tai ką mes čia kalbam. Bet... Čia tai mūsų trys pagrindiniai taip, kandidatai, taip. Nekalbant apie kitus jau. Taip, tai žiūrėkit, bet Vėgėlė, jis, sakau, truputėlį pasėdo, bet jis daug dirba. Jis daug važinėja, jo netgi kampanijos biudžetas yra vienas geresnių, tiesa, jau mačiau pagal finansinius duomenis, jau manašu, kad lipa į minusą, nes jau daugiau išlaidų negu pajamų turi, bet, nu, vėlgi, dar kampanijos yra ne vieną savaitę, tai dar čia žiūrėsim, kaip tie finansai judės, bet jisai tikrai tam yra leidžiantis daug savo ir laiko, ir jėgų, ir tikrai tai daro labai aktyviai. Ir būtent koks bus to rezultatas finale, sunku pasakyti, bet kol kas ir reitingai rodo, kad na, jie su Šimonyte labai panašiai eina. Plus, žiūrėkite, vis tiek Vėgėlė turi naujumo efektą. Jis nebereikalo savo retorikoje, ką naudoja nuolat ir vartoja kokius žodžius tauta, žmonių advokatas ir kitas dalykas, jis kalba apie antisistemiškumą. Jis kalba apie uždarą sistemą, kurią jis nori atverti arba, nu, vadinkim, taip visą perkonstruoti. Na, tam tikra prasme, jis kalba apie tą kažkokį elitą, kuris ten užsidarė, sukūrė savo sistemas, o jis ateis visą tai sugriaus. Tai, va, žmonių prezidentas bus? Jisai žmonių advokatas bus. Žmonių advokatas bus. Tai politechnologinė prasme, jis taip, jis daro tai, kas gali... Man patikti dalį rinkėjų ir jisai supranta, ką jisai daro. O kodėl jis yra, na, imkim, apklausose gana populiarus, ar ne? Antras arba trečias kandidatas dėl to, kad COVID jam padėjo pandemiją iškilti? Na, COVID-as taip, bet iš kitos pusės paskui prasidėjo tas labai stiprus antisistemiškumas. Bet jis kurį laiką buvo taip, kad jis ir tuo pačiu antisisteminis, bet tai nėra kažkas, kas eina tau su šakiam kažkur ten prie tvoros ar ne bujoja, aš taip pasakysiu. Ne, tai buvo žmogus, kuris turėjo va, būtent profesoriaus statusą ir tebe turi. Ir natūralu, kad jis atrodė va, nu, va, kaip ir Nausėda. Buvo ekonomistas, ne politikas, ne iš politikos sistemos, taip ir Vėgėlė turi tą patį. Tik alūgio skirtumas, ar ne, yra, bet čia jau pašaržuojant šiek tiek, irgi taip pat išsilavinęs, teisės profesorius, bet nesisteminis. Tiesa, ir žinomumas jo mažesnis negu Nausėdas buvo, nes Nausėda tiek metų žinoma, buvo matomas. Žinoma, ta prasme, startinės pozicijos tikrai nelygintinos, kas be ko, bet jis ėjo su, iš esmės su dalimi tų pačių kozirių kišenėje, su kokiais ėjo ir Nausėda. Tik taip Nausėdos populiarumas buvo ženkliai didesnis, nes jisai buvo matomas šitiek metų ir matomas nuolat. Tai va čia, aš sakyčiau, taip, Ignui Vėgėlei tai buvo tam tikras minusas. Ir Ignui Vėgėlei yra didesnis minusas negu Nausėda jo turtai. Dėl to, kad taip Nausėda turi namą, ar ne, kur žinom puikioj vietoj. Bet Vėgėlė šiuo atveju turi labai aiškius ryšius su verslais. Ir nėra taip, kad tu matai ar ne Vėgėlės biografiją darbinę. Bet tai yra tie turtai irgi aiškus, tai yra jo tėvo bet įmonė. Bet problema yra tame, kad šitoje vietoje jis nesugebėjo netgi išlaviruoti. Jis nesugebėjo pasakyti aiškiai ir atvirai. Taip, tai yra mano tėvo sukurtas verslas, iš kurio aš nuolat gaudavau, nežinau, dividendus ar dar kažką. Nes jo šiandien deklaracijose jūs matysite, kad su tėvo verslu yra ryšys toks, kad jis davęs, nu, šiuo atveju viena iš ten tų, nes Vilpra turi kelis ten tuos savo, pavadinkime taip, padalinius, tai vienai taip yra Vilpra, yra duota paskola. Bet jis nenurodo būdam, kad yra akcininkas. Jisai akcininkas yra visai kitos įmonės. Bet tėtis gali duoti sūnui pinigų. Tai be jokios abejonės. Kišen pinigą galima. Klausimas, kodėl problema sūnui pasakyti, kad taip jis tų pinigų turi.
ir kad jis tų pinigų turėjo. Tu ką jūs ir minėjot prieš tai, kad nu, negali sakyti, kad esi visai turtingas, nes ne, ne fasonas. Čia yra jo problema, nes ne tik tai, kad jis dabar yra turtingas. 2004 metų jūs atsidarytumėte... Bet Matijošaitis, pažiūrėkit, turtingas keliolika kartų ir neslėpia to. Bet jis yra kito tipažo. Jis važinėja su Ferrari ir viskas. Jis siunčia velniop. Dabar, žiūrėkit, su Vėgelė, jis ėjo su kitu vat, įvaizdžiu, o dabar išlindo... Nu, ką, kad gins vargšus, stovės prieš politinį elitą? Žiūrėkit, o dabar jisai sako, kad rinkėjai eikit jūs ir žiūrėkit kitų kandidatų deklaracijas. Vietoj to, kad jisai būtų tiesiog pasakęs, taip, žiūrėkit žmonės, aš turėjau savo šitas veiklas, mano tuo pačiu buvo čia verslai, aš gaunu, pasakyk tu tiksliai, vat paskutinė tavo ar ne deklaracija, kiek gavai pajamų, pasakyk tiesiog šaltinius, iš ko tu gavai. Nuolatinis išsisukinėjimas ir pasakymas, kad aš deklaravau tiek, kiek reikalavo VMI arba VRK, ir kad mano pajamos yra iš įvairių šaltinių, na sutikite su tuo, na tai nėra skaidrumas. O čia, kai tokie milijonai šviečia žmonėms, nu supraskit, mano supratimu taip, turėti pinigų nėra blogai, jokių būdų. Galų gale net jeigu tau atėjo jie, pavyzdžiui, per buvimą kažkokiu akcininku, tai nėra blogai. Tiesa, kada nustojo Ignas Vėgėlė būti Vilpros akcininku, aš nežinau. Nes jeigu žiūrėtumėte ankstesnius, pavyzdžiui, straipsnius ir verslo žinių, kad ir prieš 10 metų matytumėte, kad ten buvo įrašai, jog jis kažkada buvo juo. Bet mes nežinom šitos informacijos, nes tiesiog nežinom. Tai man atrodo, čia jis ir praleido progą labai paprastai viską sudėlioti, visus taškus pasakyti taip, čia yra iš to, iš to. Nes nužiūrėkite, jeigu mes dabar su jumis atsidarytume 2004 metų deklaraciją. Igno Vėgėlės, kuris kandidatavo į Europos parlamentą. Jam gal 28. Tuo metu jisai deklaruoja per metus gavęs beveik 2 milijonus litų. Nu, aš tokius skaičius radau. Aš tiesiog, galbūt jie klaidingi, aš nežinau, bet aš tokius radau. Tų laikų įspūdinga suma. Tai būtent. Ir, jam, ir jisai tuo metu yra tikrai dar ne profesorius ir dirbęs, jisai advokatu tapo nuo 2002 metų, pradėjo advokato praktiką. Nu, tai, nu, supraskim, ar tai yra blogai, ar jis kažką padarė blogo ir nusikalto? Jokių būdų jis nenusikalto. Čia yra tik tai jo tiesiog nesugebėjimas sustrateguoti, ką padaryti su tuo, nes jisai žino, kad taip ateis antraštės, kad šitas kandidatas yra turtingiausias, tai tiesiog tu sustrateguo, kaip tu tai paaiškinsi. Jis jau dabar yra turtingiausias, jau, kad ir šitas deklaracijas atėjus turtingiausias. Tai, bet jisai tiesiog praleido gerą progą pasinaudoti komunikacijos specialistų patarimais ir uždaryti visus šitus klausimus. Nes klausimai kyla tik tai dėl to, kad jis nekalba. Vat ir viskas. Gerai, nors ir mūsų tas 33 minutės baigėsi, kaip niekada aš jas netelpu. Bet... Vėgėlė, kaip jūs manot, būtų neparankesnis kandidatas Nausėdai negu Šimonytė? Nausėdai, su kuo sunkiau antram turė? Su Vėgėlė? Jo neparankumas yra nenuspėjimame, nes Vėgėlė jau buvo su Šimonytė vieną kartą susitikęs antrajame turė. Vat būtent, aišku, ar ne, kaip viskas baigėsi. O su Vėgėlė mes vat nežinom. Nes galbūt Vėgėlė pirmajame turė ir nesurinks daug ar ne balsų, bet kas toliau dėsis, neaišku. Tačiau, kur aš manau, kad yra galbūt Vėgėlės silpnesnė pozicija, nes kažkas bando lyginti su Paksu, ar ne, irgi kai antras turas buvo ir kaip čia viskas apsivertė už sunko. Ir ne tik tai dėl čia pinigų turiu galvoje. Klausimas, ar tuo metu Paksas turėjo balsavimo prieš didelį tokį, na, didelę naštą. Nežiūrėkite, kas nutiko su Ingrida Šimonytė. 19 metais į pirmą turą laimėjo, beje, aš jums priminsiu, kaip ir mūsų žiūrovams. Bet paskui atsiranda balsavimas prieš, kai žmonės, pavyzdžiui, kurių kandidatai neišėjo, arba matydami jau šitą atlikusią dvikovą, jie galvoja, galbūt aš Nausėdos taip nemėgstu, bet nu, nėra taip pat labai mėgčiau, bet Šimonytės aš dar labiau nemėgstu. Rinkasi mažesnė blogybė? Rinkasi mažesnė blogybė ir kaip pat Seimo rinkimuose vienmandatėse yra tas konservatorių didžiulis akmuo po kaklu balsavimas būtent prieš antrajame turė, tai Šimonytė jį turėjo. Ir aš manau, kad balsavimo prieš tą efektą gali turėti ir Vėgėlė.
kaip tikrai ir politologai juokauja, ir jau mano čia minėtas Mažvydas Jastramskis sako, aš dar pažiūrėsiu, kaip jūs visi eisit ir balsuosit už Nausėdą, tie, kurie dabar sakote, kad tikrai taip nebalsuosit. Taip sakant, konservatorių rinkėjas balsuos už Nausėdą. Vienokio ar kitokio atveju, tai geriau balsuoti pirmam turė? Tam tikra prasme, aš nesakyčiau, man nepatinka tokia strategija, bet gali būti taip, kad labiau nenorėdami Vėgėlės negu Nausėdos, antrajame ture, kai kurie ateis ir balsuos už Nausėdą, nors galbūt pirmajame ture, nebalsavo nei už vieną iš šitų kandidatų. O Vėgėlė, kaip manote, tikė, kad jis gali tapti prezidentu? Ar jis labiau, jam labiau svarbiau yra, pavyzdžiui, Seimo rinkimai? Ir jis projektuoja save kitur? Aš manau, kad truputėlį jo tikėjimas silpsta. Nu, yra man toks įtarimas. Bet tai, kad jau jis padarė ėjimą su valstiečių partija, kai išimamas iš rinkimų maratono Veryga ir oficialiai valstiečiai paremė Vėgėlė, tiesa, šis gana apdairiai atsisako finansinės paramos, bet ta parama gali būti ir per savanorius, ir per visus kitus dalykus. Tai aš manyčiau, kad jau jis tikrai vis tiek turi planą B. Planas B yra panašu, kad Seimo rinkimai. Bet kitas dalykas, Vėgėlės labai reikia ir Karbauskiui, kuriam reikia irgi rinkimų žvaigždės, nes Skvernelė žvaigždė nugeso, tiksliau paliko valstiečius. Tai va čia aš manyčiau, kad yra kol kas įsivaizduojama, kad gali būti abipusė nauda. Tik ar jie bus? Ar nebus kaip Skverneliui antram, kaip buvo per prezidento rinkimus? Tai aišku, prezidento rinkimuose Skvernelis jau buvo ir premjeru, bet aš sakyčiau, kita yra problema. Kad jeigu nepavyksta Vėgėlei su prezidento rinkimais, kas yra labai realu, aišku, bus pergalė, jeigu jis išeis į antrą turą. Aš manau, kad tai yra jau jo pergalė. Bet tada taip yra, tas potencialas šiek tiek susistiprėjantis. Bet matot, su Karbausku reikia išbūti iki rinkimų Seimo ir nesukonfliktuoti. O čia nėra taip paprasta. Nes Karbauskas nėra labai lengvai sukalbamas žmogus. Ego stiprus. Šiaip politika, žiūrėkit, stiprus ego nėra savaime blogybė, ypač politikams. Nu, tu turi turėti ego. Kažkokį net narcisizmą tu turi turėti. Bet kai sueis tokie du į vieną vietą, ir o Vėgėlė nori būti žvaigždė pirma, tai gali būti, kad konfliktas ateis ne taip, kaip buvo su Skverneliu ir Karbauskiu jau po rinkimų, o gali būti dar iki rinkimų, nes reikia juk sutarti. Aišku, valdžios noras labai vienyje gerai, bet rizika yra. Arba tada konfliktas gali būti ir po rinkimų, jau kalbu apie Seimo rinkimus. Kas iš kitų kandidatų gali nustebinti? Ar čia bereikalo toks klausimas, nes nieks negali nustebinti? Šiaip, aš nemanau, kad ta Vaitkaus dalis bus labai didelė. Nu, šiaip beje, Vaitkus labai labai gerai renka mažas aukas. Jeigu žiūrėtume pagal finansus, tai iš kandidatų niekas taip gerai nerenka mažų aukų, man atrodo, kaip Vaitkus. Žemaitaitis, jis taip nori to protesto, kažkokio balsų, rinkėjų balsų skaičiaus, bet čia jie su Vėgėlio gali šiek tiek konkuruoti. Ir jis daugiau yra toks jau kraštutiniškesnis. Bet aišku, man sakyčiau, šiaip įdomu yra, kiek apskritai Žemaitaitis pavyks surinkti. Dėl to, kad, na, Vaitkus tai iškrenta ir iškrenta, Jeglinskas, na, suprantam, ten tokia keista jo situacija ir tapatinimasis, bet nesitapatinamas su partija, nu, yra kažkoks keistas. O vat Žemaitaitis nori labai parodyti savo partiją, dėti pamatus partijos jau tolimesniai veiklai. Ir va čia man tiesiog yra intriga, kiek jam vis dėlto pavykstų balsų surinkti. Nes dabar mes ir pamatysime realų Žemaitaičio populiarumą, kuris veikia visai kitais metodais, kuris veikia labai grubiais metodais, kuris kartais apeliuoja, atrodo, į tokius jau na, kartais mūsų žemiausius instinktus. Bet taip irgi būna ir tai politikoje nėra naujiena. Ir mes tą irgi matome, jisai dėl to žada būti uraganiniu prezidentu savo rinkimų programoje. Tai man čia bus įdomu tiesiog pasižiūrėti tada, o kiek jo Nemuno Aušra kaip partija gali galbūt būti arba nebūti stipri Seimo rinkimuose. Nemanau, kad jinai bus labai stipri, bet vėlgi turbūt partijos tiklos bent 5% surinkti. Tai va čia va, man toks įdomesnis, bet aš irgi sunkiai įsivaizduoju, kad ten būtų kažkokie įspūdingi skaičiai. Tai kitaip tariant, na, aišku, Žalimo dar klaustukas, nes čia Žalimas kažkiek balsų voks be jokios abejonės nuo
Ingridos Šimonytės, bet na, kol kas jis neturi tokios sprokstamosios jėgos. Bet jis kandidatuoja ir į Europos parlamentą rinkimus, tai gal ten jo pagrindinis tikslas ten? Į Europos parlamentą ir aš manau, kad taip, galbūt suprasdamas vis dėlto savo tam tikras galimybių ribas, jis tai mato kaip gerą platformą tapti žinomesniu, bet vėlgi, čia bus Europos parlamento rinkimai, kur yra reitingavimas. O aš priminsiu, kai buvo vidiniai partijos rinkimai sudarant Europos parlamento nuo Laisvės partijos sąrašą, viduje partijos Žalimas nebuvo išreitinguotas pirmas. Ten tik tai buvo jau paskui techninės ranka, taip sakant, korekcijos padarytos. Tai kaip rinkėjai Laisvės partijos reaguos į Žalimą, galbūt būtent šita vat kampanija leis jam ir užsitikrinti gerą įvaizdį, populiarumą ir Laisvės partijos rinkėjų tarpę. Bet čia vėlgi, na, toks nepaprastas žaidimas, bet šiaip aišku, jeigu Žalimui pavyktų finale gauti Europos parlamentaro vietą, tai aš manau, kad tai būtų tam tikra pergalė. Bet kai mes kalbam apie kitus kandidatus, ne apie tris, ne apie Vėgėlę, Šimonytę ir Nausėdą, tai jų kiekvienas turi savus tikslus ir jie apie prezidento rinkimus, na, kažkokių realių ten tikslų ar ten kažkokių svajonių neturi turbūt. Aš manau, kad nėra žmonės tiek išprotėję, ar ne, kai kurie, kad galėtų sakyti, aš čia tikrai padarysiu. Na, mes, nu, suprantam, nu, Mazuronis, tarkim, ar ne. Aš net nežinau, nei kur jo ta kampanija iš vis vyksta, nei ar vyksta ir mano visi bandymai kažką surasti, tiesą sakant, baigėsi gana nemenka nesėkme. Tai aš tiesiog kartais turiu medžioti kandidatų apskritai kampanijų apraiškas, programas ir visa kita. Nes, aišku, mano darbas yra analizuoti, bet nu, jeigu aš jau negaliu rasti, tai matyti, yra šiokių tokių problemų. Tai aš manau, kad taip, kai kurie tiesiog galvoja apie kitus rinkimus, apie šitą kampaniją kaip platformą pasirodyti, bet turbūt nu, būtų naivus galvoti, kad patys kandidatai nesupranta, kur jų yra galimybių ribos. Tai dėl to ir yra tas momentas, kad mes pradedam analizuoti, kad jie turi tiesiog kitus tikslus. Ir netgi ta pati Ingrida Šimonytė, man atrodo, irgi, vat, būtent mes čia tiek daug irgi apie ją kalbėjom, kaip vieną iš tų trejetuko ar ne lyderių, bet irgi aš manau, kad yra pakankamai racionali, kad suprastų, jog šitos kampanijos uždaviniai truputėlį ir kiti yra, ir kas svarbiausia, tai labiausiai indikuoja jos kampanijos turinys. Kai jinai sako, kad jinai nevažinėja su rinkėjais susitikinėti, kai jinai tik tai dabar vat, artimiausių metų pasims tas atostogas, per kurias čia kažkiek renginių matyt padalyvaus. Ne kalėdos po Lietuvą, sakė. Sakė, ne kalėdos, taip. Tai, tai irgi labai aiškiai indikuoja, man atrodo, ką ji pati galvoja apie šitą rinkimų kampaniją. Bet mes turim dvi partijas didelės, kurios nedalyvauja prezidento rinkimuose, liberalų sąjūdis ir socialdemokratai. Liberalų sąjūdis galbūt yra aišku, ar ne? Pasižiūrėjo, sako, kandidatų neturim kažkokio ryškaus. Neturim kandidatų. Vat per Nors visą šitą mėsmalę sukti Viktorija Čmilytė. Partijos pirmininkė galėjo kelti šiaip ir buvo daug kalbų apie tai. Bet visą mėsmalę sukti Viktorija Čmilytė Nilsen nu, irgi nėra prasmės. Jis sakė, man atrodo, kad nėra prasmės per tą pačią mėsmalę sukti ir Ingridą Šimonytę, kuri būtent tikrai dėl nu, sudėtingo, super sudėtingo posto gali turėti teisę būti pavargusi. Ir plus, nepamirškim, liberalai, nuosprendis apeliacinio teismo, didžiulė bauda, o pinigai iš kur? Pinigų reikia. Tai jeigu dabar bus leidžiama dar šitai kampanijai, tai Seimo rinkimams nebebus. Tai čia Europos parlamento rinkimai, Seimo rinkimai, kurie be jokios abejonės partijas stipresni, svarbesni, Viktorijos Čmilytės Nilsen šansai sėkmingai čia labai sudalyvauti jokie beveik, tai partija nusprendė šitaip. Ir aš manau, kad atsižvelgiant į visas aplinkybės, tai yra racionalus sprendimas. Bet socdemų padėtis socdemai, visai kitokia. Visai kitokia padėtis, žinoma. Tai kas tai yra Vilijos Blinkevičiūtės atsisakymas? Na, daug kalbama apie tai, kad ji tiesiog ar nenorėjo atsisakyti šiltos kėdės Europarlamento rinkimuose, bet ar tikrai? Ne pirmą kartą, nes, nu, pažiūrėkime, kada jie kėlė savo lyderius. Mano minėtas Balčytis, vietoje Butkevičius. Tada ten Vytenis Andriukaitis koks ateina. Bet tuo metu jis irgi nėra nei partijos pirmininkas. Turbūt su Brazausku ir baigėsi. Taip, nei partijos lyderis. Nu, vienas iš lyderių, pavadinkime taip, bet ne tas numeris vienas, ar ne? Kaip, nu, bet kuriuo atveju, pavyzdžiui, dabar yra Ingrida Šimonytė. Dabar jie turėjo ir turi labai populiarią lyderę, tai yra
Blinkevičiūtė. Bet gerai, o kiti partijos pirmininkai kelia savo kandidatūras? Skvernelis nekelia. Gabrielius Landsbergis nekelia. Bet yra Ingrida Šimonytė, kuri, nu, man vis tiek jau šiuo metu yra, aš suprantu, pirmininkas yra, bet ji tarsi yra tas numeris vienas. Tai tikrasis lyderis Šimonytė konservatorių partijai? Na, aš kol kas manyčiau, bent jau šiuo metu man atrodo tai. Jau vien dėl to, kad tai yra premjero posto užimantis žmogus. Na, aš taip, nu, drįsiu spėti, kad ir drįsiu tai sakyti. Aš suprantu, kad yra, bet tuo labiau, kad pas Gabrielius Landsbergis, o kiek jisai savęs šiandien pozicionuoja kaip partijos pirmininkas? Jūs galvojate, Gabrielius Landsbergio labai puiki situacija, kalbant būtent apie jo kaip partijos pirmininko vaidmenį. Jūs galvojate, kad partija ten labai viduje patenkinta. Aš drįsčiau daryti prielaidas, kad ten yra tokie procesai, kurie bus net nustebintų, kiek ten šiuo metu yra vidinių intrigų ir įtampų. Tai aš dėl to čia sakyčiau, kad palaukim su tais pirmininkais. Taip, nes kitos partijos joms ir neapsimoka, jos dar yra mažesnės. Bet dabar mes turime susdamus, kurie yra reitingų karaliai, kurie tikrai gerai pasirodė savivaldos rinkimuose ir turi super populiarią, nu, palyginus su visais kitais, nu, tikrai populiarią Vilija Blinkevičiūtė. Bet buvo akivaizdu, kad Vilija Blinkevičiūtė nenori. Ypač tada, kai aš supratau, kad ji negali atsakyti į klausimą, ar ji eis į Europos parlamento rinkimus ar ne. Man atrodo, kad atsakymas iš tą klausimą yra savaime suprantamas. Ir kai aš pamačiau, kad ji vis dėlto eina iš tų rinkimus, aš supratau, kad partija turės labai labai didelį galvos skausmą. Nes Vilija Blinkevičiūtė padarė partijai mano supratimu meškos paslaugą. Dėl to, kad dabar pasakykite, o kur yra, kas šiandien yra be Vilijos Blinkevičiūtės socdemai? Nes juk partija tai yra žmonės. Tai mes turime nemažai Seimo narių ilgamečių, ar ne, ir buvom, turėjom kandidatą, kuris turbūt sudegė ant čekiukų laužo aukuro, tai yra Mindaugas Sinkevičius. Kuris turi vargšę žmoną, kuri neturi telefono ir gali pasinaudoti vyro telefonu tik tai per vyro pietų pertrauką. Bet buvo projektuojama, kad manot, kad Mindaugas Sinkevičius gali būti kandidatu? Aš manau, kad buvo projektuojama, bet vis tiek tame turėjo dalyvauti Vilija Blinkevičiūtė. Ir dabar jūs man pasakykit, kaip ji dalyvavo. Kas, kaip mama už rankos vesti Mindaugą Sinkevičią ir sakyt, vis, ta, kaip Viktoras Uspaskichas nuotraukose su kitais kandidatais būdavo savo. Tai kaip ir Šimonytė su Benkunsku fotografavusi. Labai normalu partijos lyderiai, jeigu mes norime kažkokį kitą politiką stipriai įvesti į visą, navadinkim, politinę rinkodarą, tai tą reikia daryti. Kaip dabar Vilija Blinkevičiūtė gavusi Europos parlamentaro mandatą, ir ten likusi, tą darys per Seimo rinkimą. Taip, jį galiu sakyti, žiūrėkit, gal galia jį galiu pasakyti, aš būsiu Seimo pirmininkė. O va, Mindaugui duodu šitą. Aš būsiu gal galia, rinkit, aš galbūt šitą paduosiu ten, o pati nuėsiu ir vėl į ministres ir jums pensijas pakeisiu. Gerai, bet tai kodėl socdemai kito kandidato nekėlė? Neturi? Va, kaip gražiai aš jūs atvedžiau ten, kur norėjau. Taip, nes žiūrėkit, nėra. Ir aš manau, kad buvo teisūs tie senbuviai, kai kurie sakė, bet partija, kur lieka? Kur lieka partija, kuri tiesiog vat, paimė ir pritarė? O dar paskui Vilija Blinkevičiūtė užkūrė tokią kampaniją panegirikos, kad mes visi sėdėjom išsižioję. Mes dar seniai tokio nematėm reikalo. Ir pati stebėjosi, kodėl jie visi užduoda klausimą, kodėl jūs šitaip intensyviai girėte Nausėdą ir net nematote jokių klaidų. Tai buvo tiesiog kažkas neįtikėtino. Bet žmonių trūksta. Kadrų trūkumas yra ir tai yra faktas. Ir žiūrėkit, taip yra senbuviai Sysas, Sabatauskas. Bet tas pats Sysas, net kai socdemai būdavo valdžioje, jisai net ministro posto negaudavo. Tai žiūrėkit, ką aš, jeigu jūs šiandien frakciją sudarytumėte, gerai, tarkim, Orinta Leiputė. Kas gali šiandien žiūrovai, tegul pagalvoja, ar jie gali pasakyti, kaip atrodo Orinta Leiputė? Kuri beje yra, man atrodo, numeris trečias Europos parlamento rinkimų sąraše. Nu, čia... Klaustukas, retorinis klausimas žiūrovams. Aš turiu retorinį. Aš noriu iliustruoti paprastą kalbą, apie ką mes čia sukam, ar ne? Kad Vilija Blinkevičiūtė nuolat sako, kad partija yra daug žmonių. Tai partija yra skaitlinga žmonių skaičiumi, narių skaičiumi. Bet kai mes kalbame apie rimto kalibro politikus, tas skaičius labai labai susiaurėja. Ir jeigu tu supranti, kad partija laikosi ant šiuo metu Vilijos Blinkevičiūtės, pasakykim tiesiog šiuose populiarumo, nes kai Vilija Blinkevičiūtė ateina į partiją, į partijos pirmininkės, tiksliau tariant, ne į partiją, prisiminkim, kreitingai kaip kilo.
O dabar žiūrėkite, paskutinis va tas suvažiavimas, kuriame buvo pristatytas sąrašas į Europos parlamentą ir paskelbta, kad remiamas Gitanas Nausėda. Tada Vilija Blinkevičiūtė taip susilaukė iš senbuvių kritikos, bet jūs pažiūrėkite, o kas sėdi šalia Vilijos Blinkevičiūtė? Iš vienos pusės sėdi Robert Duchnevič, iš kitos, man atrodo, Paluckas. Vat, socdemų žiedas. Buvęs pirmininkas ir Vilniaus rajono meras. Kuris niekada nėra laimėjęs jokios vienmandatės apygardos, labai blogai visada pasirodydavo mero rinkimuose ir kuriam pirmininkaujant, dėja, bet partija neturėjo labai gero populiarumo. Tai ar Gintautas Paluckas yra blogas politikas? Aš taip nesakau. Aš tiesiog sakau, kad nebūtinai geri politikai yra populiarūs politikai. Štai kur yra esmė. Partija, jeigu nori gerai pasirodyti rinkimuose, ji turi turėti populiarius politikus, kurie gerai atpažįstami, kurie turi atitinkamą įvaizdį ir kurie galų gale turi reitingą. Jūs pažiūrėkite šiandien politikų reitingus. Kiek tarp tų politikų, kuriuos kažkaip įvardyja rinkėjai, kaip kuriems simpatizuoja ir panašiai, kiek tarp jų yra socdemų atstovų? Viena Vilija Blinkevičiūtė. O socdemai padarė klaidą, kada parėmė Nausėdą ar ne? Aš manau, kad padarė klaidą. Kodėl? Nusivylę socdemų rinkėjai? Arba tada jau būtų geriau. Ta prasme, socdemų rinkėjai tikėtina ir tai būtų balsavę už Nausėdą. Bet aš manau, kad tokia oficiali parama su dar tokia, sakau, kurį laiką trukusi bent jau pirmąsią savaitės Vilijos Blinkevičiūtės panegyrika, nes dabar, aišku, Vilija Blinkevičiūtė kažkur išdingus yra iš viešosios erdvės. Tai parėmė ir užtenka. Bet panegyrika buvo kelias savaitės. Aš manau, kad jie labai prisirišo. Aišku, jie nori paskui būti valdžioje, su juo labai gerai sutarti ir ta žinutė buvo labai aiškiai transliuojama. Bet aš manyčiau, kad partija, kuri yra tokiose pozicijose, jeigu nesugeba vis dėlto iškelti kandidato, ne, tai yra blogai. Nes jau tokiai partijai, tai tradiciniai dideliai partijai turėti savo kandidatą, galbūt ir nelaiminti, nes žinom, prezidento rinkimai partiniams kandidatams yra beveik misija neįmanoma. Bet vis tiek turėti savo žmogų, kuris pats stovautų partiją, parodytų partijos pozicijas, ištransliuotų tai. Aš manau, kad būtų buvę svarbu ir aš čia pritarčiau turbūt tiek Sysui, man atrodo tiek Sabatauskui, kurie va šitą kritiką sakė. Aišku, bet tai buvo racionalus pragmatinis sprendimas. Žiūrėkit, vėlgi apsukim iš tos pusės. Taupyti pinigus, kandidatų gerų nėra ir nesuk dėl to galvos. Tai pragmatizmo aš tame matau. Argumentų, kodėl tai buvo padaryta, aš matau. Bet aš matau ir tai, kur galbūt jie galėjo nukentėti. Pažiūrėsime, kuo tai baigsis, nes na, čia toks irgi sprendimas, kur nėra labai gero variantų. Vat kaip konservatoriai rinkosi tarp blogų variantų, taip aš manau, kad ir socdemai turėjo rinktis tarp blogų variantų, bet jie pasirinko, sakyčiau, labiau pragmatišką variantą ir sakau, iš tos pragmatinės pusės aš suprantu tą jų įėjimą, nepasakyčiau, kad jis mane labai nustebino, tikrai suprantu, bet galvojant apie tokius rimtesnius iššūkius partijai ir na, aukštesnę kartelę galbūt būtų vertėję tai padaryti. Pabaigai, pasiklausęs jūsų, toks susidaro įspūdis, kad neturime tų gerų politikų, žmonių, kurie būtų mėgstami rinkėjų ir ja, su politika yra prastai. Paprastai tikrai gerus reitingus turi visada prezidentai, net jeigu jau jie ir būna pabaigę kadenciją, pažiūrėkime. Bet čia, kad liberalų sąjūdis sakė, kad neturi, socdemai neturi, nes vienas žmogus nenori, konservatoriai renkasi mažesnė blogybė iš visų kitų, ar ne. Na tai mes renkamės, mes šnekame apie parlamentinės partijas, kurios yra didelės. Bet prezidento rinkimai, sakau, yra labai nepalankus partijoms, nes žmonės nori nepartinio kandidato. Ir dėl to mes matom, tarkim, Vėgėlės populiarumą arba matome apie to paties Nausėdos populiarumą, kurie yra tie nepartiniai ir savarankiškai. Tai nori būti prezidentu, išėti iš partijos. Iš esmės, taip, taip. Ir dėl to partijos gali visada drąsiai ieškoti to nepartinio kandidato, kurį galima tiesiog oficialiai paremti, taip, kaip buvo su Dalia Grybauskaite. Iš esmės. Tai, bet jos neranda tokių ir tada vat, lieka, kas lieka. Na, arba dešinieji iš jūs nesugebėjo surasti bendro kandidato. Dabar dėl to turime ir Žalimą, ir turime Šimonytę, ir galbūt net teoriškai galėjome turėti dar Šmilytę, Nilsen, prie viso to. Tai, na, mūsų politika, žiūrėkit, nu, bet iš kitos pusės. Mūsų nėra 3 milijonų. Ir tarp tų 3 milijonų surasti dar čia politikos krūvą žvaigždžių, kurie būtų super
geri, kompetentingi, gražūs ir visokie kokie, na, tikrai yra nelengva. Tuo labiau, kad tikrai politiko karjera nėra tai, ką turbūt mes nuvažiuotume mokyklą ir paklaustume, kas iš jūsų nori būti politiku, kiek rankų pakiltų. Mes mokyklose net pilietinio ugdymo nesugebėjom normaliai įvesti. Tai kaip mes galim tikėtis, kad čia kažkaip politika taps kažkieno labai mėgstamų užsiėmimų arba karjeros svajone. Nu, turbūt užprogramuota čia daug dalykų dar yra anksčiau, tai na, ta mūsų politika taip yra skurdi, nors man nepaisant visko, jis vis tiek išlieka įdomi ir tam tikrų įdomių dalykų galima atrasti galų gale. Aš vis laiką sakau, jeigu tu nesidomi politika, tai politikai tavim pasidomės ir tau pačiu nemaloniausiu būdu, tai dėl to domėtis politika reikia, bet aišku, partijų kadrų badas yra žiaurus, bet aš manau, kad partijos prie to irgi šiek tiek prisidėjo. O ką jos darydavo, kai norėdavo gauti rinkėjų balsus? Ką kviesdavo į sąrašus ir keldavo į sąrašų viršų? Žvaigždės. Žvaigždės. Olimpinis medalis yra puiku, ateik. Ir dabar o aš noriu, vat, paprastas žmogus, ar ne? Ba, aš tarkim, nežinau, studijų metu. Ir aš galvoju, vat, norėčiau politiko karjeros. Ir aš matau tokius procesus. Tai ne. Tai aš ten taip arsiu ir taip nieko nepasieksiu dėl to, kad ateis kitas aukso medalis olimpiadoje vėl bus, ateis kita, kažkas labai gerai dainuoja vėl bus, o aš tada nesportuoju ir nedainuoju. Tai kur man tada mano vieta? Sportuoti ir dainuoti. Sportuoti ir dainuoti. Gerai, dėkui Jums. Manau, kad žiūrovams truputėlį aiškiau, kad rinktis nėra iš ko. Rinkimės mažiausią blogybę iš... Bet tai irgi yra labai svarbu. Taip. Žodžiu, svarbiausia balsuoti, bent jau tai, kad būtų. Dėkui Jums žiūrovai išdėmesi.